sporta organizatorių, gargždų švento arkangelo Mykolo bažnyčiai, Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijai, informaciniams partneriams Bangelo kovos stresas ir Klaipėda. Taip pat ir pasimeilės ir išminties. Lietuvos bičiuliai, kariuomenės orkestras ir kompozitorius Kazys Uždara. Gargždų švento arkangelo Mykolo bažnyčia. Šiame koncerte buvo ir šį koncertą labai atidžiai stebėjo ir klausėsi pats Gargždų meras.